Bobytė, greičiau ateik, padėk man! Deimantai, kas nutiko? Aš turėsiu vaikelį! Hip-hopo trolis? Mano vardas Deimančiukas, kaip tėvukas, tik mažiukas. Mano kūnas iš blizgučių, jūs metu tau į veiduką. Ei, visi, žinau, ką galvojate. Jūsų akis nepratusios matyti tiek daug spalvų ir tiek maloniumo. Šiandien... Na, draugai, man atrodo, kad jūs žiūrėjote per daug niurių filmų su dar niuresniais antiherojais. Gal laikas šiek tiek įsileisti daugiau saulės į gyvenimą? Kas čia vyksta? Karalienė Barba iš Hard Rocko trolių. Roko karalienė? Aš sunaikinsiu visą muziką. Paliksiu tik roką! Kas čia buvo? Kai ko aš tau dar nesakiau, bet egzistuoja ir kitokie troliai. Wow, tikrai? Tie kiti troliai ne tokie kaip mes. Jie dainuoja kitaip ir šoka kitaip. Jie skiriasi nuo mūsų taip, tu net neįsivaizduoji kaip. Su gimtadieniu! Skirtumai netrukdo. Turime suvienyti visus trolius ir sustabdyti Barbą, kol nesunaikino visos muzikos. Aš eisiu su tavimi. Lekam gelbėti pasaulį! Gerai, ate! Kitais metais. Pasaulis, kuriame visi atrodo vienodai ir skamba vienodai, tai ne harmonija. Aš suvienysiu trolius pagal vieną muziką. Mūsų muziką! Nenustosiu kovoti tol, kol nepadarysiu taip, kaip reikia. Pagautas! Jis laukose! Troliai du. Ar tikrai apkabinimai dabar padės? Aš jūs ginsiu, nesvarbu, kas bebūtų. Mano pirštuko pažadas. Pirštuko pažadas nesulaužomas. Pirštuko pažadas. Einam. Jau greitai.